Na ką, sveiki visi, su jumis vėl Mr. Distro ir tai yra mūsų penktoji Minecraft serija, beveik iš eilės. Ir šį, ką mėginsim šį kartą padaryti, net neįsivaizduoju, kadangi, matot, medžiai neužaugo. O padarėm, perkeliam pagrindinius daiktus į apačią, nu dar perkelsim šį crafting table. Ir reikėtų perkelti skrynę. Nes manau reikės kraustytis į apačią. Dėsim čia, kad netyčia nepamestume. Taigi, viską rizikuojam. Rizikuojam mirti. Bet kaip nors. Gal svarbiausia čestų nepamesti. Pametėm? Ne. Ir dabar nušokam. Lengviausiai išeitis bus. Tai va. Svarbiausia. Ai, galime įvykdyti vieną iš tų, kaip ir minėtų užduočių. Pirmą pavalgysim. Nors jie atrodo 4 ar 3,5 išgydo, nežinau tiksliai. Apie tą sirbą kalbu. Dabar galim pasidaryti lovą, tai yra viena iš tų mūsų užduočių. Kies wooden planks ir strings. Taip pasidarom vieną vilnos bloką, taip sudėjus visus 4 pasidarysim 3 vilnos blokus. Ir tai su 3 vilnos blokais galima pasidaryti lovą. Kiek pamenu senose versijose, tai nelabai buvo įmanoma. Tačiau visą šį lovą padės ištverti naktį. Jeigu bus labai blogai. Taigi. Šalinam šitą bloką. Čia tokio bloko nėra. Manau, reikia užlipdyti tą likutį, kad čia nelytų manęs. Baisiai aš noriu, kad čia lytų. Na va, dabar nelis. Bet šitie medžiai galėtų augti greičiau, manyčiau. Neįsivaizduoju, kodėl jie neauga. Taip buvo, taip gerai, kai kaulus panaudoja labai greitai užaugo, o taip tai laukti vėl nežino kiek laiko. Nes mums reikėtų torčias pasidaryti. Aišku, dar reikės žiauriai daug cobblestone'o. Nerealiai daug, dabar net namo pasidaryti neįmanoma. Ką dar galim padaryti, tai kaktusų fermą su 3 smėlio gabaliukais. Dar čia reiktų uždengti. Fermą, manau, darysim. Nors realiai galim bet kur daryti, nebūtinai, kad ir čia. Nebūtinai apačioj, bet būtų gerai, kad viskas būtų netoli ten, kur. Netoli ten, kur reikia. Taigi dėl simetrijos padarėm tokį šiek tiek tokią nesąmonę. Šitie biškį erzina. Reikės padaryti mobų spawnerį. O! Tik pasiskundžiu, matot? Tik pasiskundžiu. Ir išdygo medis. Rai pasėdam, einam susirinkti. Ui, visą nenukritau. Lavos nėra. Čia galim sufeilinti šiek tiek. Nu davai, duok nors vieną samplingą, nu. Nestumk medį, nei. Kiek galima čia laukti iš tavęs? Nu nejaugi antras medis ir ne vieno samplingą nebus. Netikiu. O. Vos dar nenusprintinau su to samplingu. Nesuprantu, kas čia darosi. Kodėl jie neduoda tų. Blin, iš vieno medžio vienas samplingas. Nesąmonė.
Tikrai nesąmonė. Gal jie pasunkina šitą kažką čia? Tai jau turbūt, nes kitaip neįsivaizduoju, ką čia galim daugiau padaryti, kad taip prastai kristų. Net pačiam normaliam Minecraft'e tai įmanoma. Krenta net ne vienas, o penki kokie. Taigi vėl pasadinam. Reikės 20 torčias pasidaryti, bet kol kas neturim tiek medienos. Ir reikia paimti kaktusą. Jis, jeigu kiek paminat, gali augti tais įstrižai. Tai gerai, kur nors, tarkim, čia pastadinti. Ir tegul auga. Kai užaugs, pasadinsim kitus kitur kur nors. Dar galim cukranendrės pasodinti, bet cukranendrėm reikia vandens ir jos auga tiek ant smėlio, tiek ant žemės. Mhm. Ir protingiausia būtų iš apačios šitai padaryti. Oi, nes neišeis dabar. Aha. Turbūt jau žinot, ką aš noriu daryti. Taip, tai bus vanduo. Taip, vanduo eina 4, 5, 6, 7, 8, atrodo, kvadratus. Čia jau reiks susodinti dirt vėl. Kadangi ten vis tiek bus sodinama žemė. Ui, iškip per daug. Ui, sulagino. Taip, jeigu būčiau nelaikęs shift'o, būčiau nukritęs kaip reikalas. O, vėl medis užaugo. Stebėjot? Davai, medį, duok čia savo samplingus. Mums reikia samplingų. Reikia mums samplingų ir nemažai. Nestumk medį. Koks aukštas, nepasiekiu net pašokdamas. O, koksai. Ir nejaugi tik vėl vienas bus. Nu, žiūrėkit. Iš pačio pirmo gavom tris, tai dabar duoda tik po vieną. Nesąmonė. Tikrai nesąmonė. Oi ne. Kągi ir vėl tik vienas samplingas. Jau turim 16 medžių. Medžio blokų. Kaktusas neužaugo ir ten reikia pabaigti. Kaip sekasi. Taigi. Gal reikia padaryti, kad persineštų šitas dirtas? Jo, gal taip ir padarys. Vis dėlto tikiuosi, kad čia šitie va persineš. Aha, dar pasidarom čia tokį, šiokį tokį. Taką.
Manau, mums jo reikės. Čia užtvara. Kad neiškristume. Na. Pikeksas apačioje tingiai pasimti, taigi taip gausim rankom. Kapoti. Aišku, aš dabar baisiai protingai padariau, kai vandenį nunešiau ją apačią, o... O pačiam reiks į viršų lėkti. Taigi. O. Reik paskubėti. Kuo greičiau viską padarysim, to mums bus paprasčiau. Reikėjo čia vėl, čia irgi turėti neįsiemamą vandens šaltinį. Gerai, žinot, gal taip ir padarysiu. Aha, bet jau nebėra cobblestone. Taigi šios serijos pabaigoje turbūt eisiu vėl toliau maininti cobblestone. Dar 2 kibirų reikia. Kad galima būtų kažką gero sekančiai serijai nuveikti. Turbūt plėsim platformą. Nežinau kurią. Nes yra toks limitas nuo šitos platformos ir nuo 24 blokus į šalį, tik tada galės atsirasti koks mobas. Ir atsirado jau. Jo, jau neįsiemamas vandens šaltinis. Rai šitą kaktusą nešam į apačią pasidėti. Kad jeigu netyčia kas nors nutiktų. Jeigu netyčia. Taigi, ką mes čia gero turim. Ogi nieko. Manau, kaip plava persišvečia, nors aš esu uždengęs, bet ne kažkaip persišvečia. Nežinau kodėl. Akmetė, Minecraft'o versai erzino. Norėčiau pasileisti muziką, bet ne visiems tas mano muzikos skonis patiktų. Tai... Neužleidžia. Nebent jūs ką nors pasakysit, gal... Jums visai irgi tie Minecraft'o versai atsibodė, gal... pakeisti muziką, gal kokią radiją užsileisti. Na, aišku, ir nelietuvišką, aš kadangi nelietuvoje esu. Ir šiaip lietuviškos radijos nesu mėgėjęs. Užsileidžiu kokią užsienietišką. Taigi, reikia pasadinti mums tenai cukranendrę. O visai nepamiršau ir pumpkiną gal. Pumpkinui reikės 2 žemės blokų. Čia reikia prisiminti. A, dar reikia pasidaryti dalgį. Visi turbūt žinot, kaip jisai daromas, bet... Neturiu pakankamai cobblestone. Venis. Ir dar vieną. Sudėgi. Lavo, užtenka. Užtenkamai. Taigi, pasidarau. Nu, nežinot, ką laikas mūsų jau artėja, kaip ir pabaiga, jau tos visos 15 minučių. Taigi, iki susitikimo sekantį kartą ir ten pamatysit, kaip mes toliau sėjom pumpkinus ir visą kitą. Taigi, iki, su jumis buvo Mr. Distro, į sekančią kartą.